Radijas tau. 102.9 FM. 102.9 FM. Dienos svečias. 11 minučių po 10 valandos startuojame su dienos svečio laida ir šiandien pas mus laidoje svečiuojasi A lygos klubo Kauno Stumbras futbolininkas Mateušas Gama. Good morning. Good morning. Šiuo metu Kauno klubas A lygos čempionate šiek tiek buksuoja ir per pastarąsias dvi rungtynės išvykose pelnė tik vieną tašką. Na, o šį šeštadienį Stumbras turės puikią galimybę sugrįžti į pergalių kelią, kuomet 17 valandą Nacionalinės futbolo akademijos stadione priims Vilniaus Riterių klubą. Daugiau informacijos, kaip visuomet, galite rasti fcstumbras.lt arba socialiniuose tinkluose Facebook ir Instagram. Taip pat šiandien pas mus studijoje ir Stumbro komunikacijos vadovas Valdas Knys. Labas rytas. Labą rytą. Smagu matyti jūs studijoje. Va, gerbiamas Valdas mums padės truputėlį su vertimu. So, Mateuš, tell us when and how did you realize that you will become a professional football player? What's the beginning? Beginning, in my opinion, is when I was 6 years. I saw Brazil playing the final against Germany in World Cup. And I thought to myself, I need to be professional football. Because I like too much see how the players playing and football that I remember football is for me is like my passion so maybe 6 years old yeah. Tai sveiki dar kartą ir Mateušas buvo paklaustas kada jis pirmą kartą įsimylėjo futbolą ir nusprendė kad jis nori tapti profesionaliu futbolininku tai atsitiko kai jam buvo 6 metai kai vyko pasaulio futbolo čempionatas ir tada jisai žiūrėjo per televiziją finalą tarp Brazilijos ir Vokietijos ir tada suprato, kad futbolas yra jo aistra ir kad jis privalo žaisti visą gyvenimą futbolą. Mateuš, you have a really interesting story behind you. You were born in Brazil, but now you have a Portuguese citizenship. How come? I was born in Brazil, but when I was 7, we moved to Portugal. So basically, I'm more than Portuguese than Brazilian. So I have all my family in Brazil, but my mom, my brother, and my sister live in Portugal. So I mix my friends in my life in Portugal. So it's easy to have the dual nationality. So. Mateušas buvo paklaustas dėl savo kilmės, tai jis yra gimęs Brazilijoje, bet nuo 7 metų gyvena Portugalijoje ir turi šios šalies pasą. Jo didelė dalis šeimos gyvena Brazilijoje, bet mama ir brolis gyvena Portugalijoje. Ir paminėjo, kad jeigu esi gimęs Brazilijoje, tai nėra sunku gauti ir Portugalijos pasą, kaip žinia, visi Brazilai kalba portugalų kalba, tai yra Brazilam lengviau integruotis. Mateuš, as you already told that you chased your dream to be a professional football player since 6 years old, so my question is, how many countries did you visit as a football player and where did you like it the most? I was in Spain. I was in USA as well, I was in Canada, and yeah, in Portugal. The country that most like when I it's Canada, yeah, in my opinion. Toronto for me is the best country, but for football, of course, it's England, but I never been there play football, so. Do you have a dream to be in England one day? Yeah, this is my big dream. Play in England. Mateušas buvo paklausęs, kuriuose šalyse jam teko žaisti ir kuri šalis jam paliko didžiausią įspūdį. Jis prasitarė, jog yra rungtynėvęs Ispanijoje, Amerikoje, Kanadoje. Ir būtent Kanados miestas Torontas jam paliko neišdildomus įspūdžius, bet jo svajonė būtų žaisti Anglijoje ir vieną dieną tikisi jis ten pakliūti. Since you, Mateuš, told us that you
well, have a really long professional career in the football. So my question is, where did you play football in your childhood and when you were a youngster? I didn't mean just the professional clubs, but when you were a child, did you like yard football or you went with the friends to a stadium to play? So what's the beginning of it? My brother have almost my age, so I'm lucky guy because my brother and all my friends play football. So and I play football in the beach, I play football in the streets, in my house, in the school as well. So any place we go together, we play football. So football was a basic game of your day. Yes, yes, yes. Taigi, Mateušas buvo paklaustas, kaip jis ir kur išmoko žaisti futbolą, tai jis prasitarė, kad jam tai buvo nesunku padaryti, nes šeimoje visi žaidė futbolą ir brolis, ir jie namie spardydavo kamuolį, taip pat mokykloje, taip pat, kaip žinia, Brazilijoje yra daug paplūdimių, tai yra mėgstama vieta žaisti futbolą, tai žaisdavo ir ten, tai jam futbolą įsimylėti Brazilijoje tikrai buvo labai labai paprasta. And my final question at this part of our talk, what is football to you and what do you like the most as a football player? Football for me means almost everything, because the family is everything, but football for me, I think about football every day, so I feel good when I play football. So football means for me like passion, means art as well, means good things. So yeah, I feel very good when I play football. So that I was kid, for me football is my passion. So Mateušas buvo paklausęs, ką jam reiškia futbolas. Jis atsakė, jog beveik viską. Jis kiekvieną dieną gyvena futbolu, jaučia aistrą, netgi įvardyja futbolo kaip meną, aišku, yra svarbu ir šeima, bet futbolas jo gyvenimą užima labai labai didelę dalį. Let's make a quick pause, padarykime trumpą pertraukėlę, visai netrukus sugrįšime. Mūsų klausytojams priminsiu, kad šiandien pas mus laidoje svečiuojasi A lygos klubo Kauno Stumbras futbolininkas Mateušas Gama ir Stumbro komunikacijos vadovas Valdas Knyzelis. 10:18, trumpa pertraukėlė, niekur nepabėkit, visai netrukus sugrįšime ir pratęsime mūsų pokalbį toliau. Radijas tau. Radijas tau internete. tau.lt. Dienos svečias. 10:26 sugrįžtame į dienos svečio laidą, tęsime mūsų pokalbį. Šiandien pas mus laidoje svečiuojasi A lygos klubo Kauno Stumbras futbolininkas Mateušas Gama. Mateuš, let's continue our dialogue and I have this, well, really strange, but I think really important question. What is your biggest dream in football? My biggest dream in football, for sure is win World Cup. So this is my biggest dream. But of course I have a lot of dreams, small dreams, but not small, but my biggest one is win a World Cup, for sure. Taigi Mateušas buvo paklaustas, kokia yra jo didžiausia svajonė futbole, tai jo didžiausia svajonė būtų žaisti pasaulio čempionate ir laimėti jį. Aišku, tai yra pati didžiausia svajonė, taip pat futbolininkas paminėjo, kad turi ir mažesnių svajonių, bet žaisti pasaulio čempionate ir jį laimėti, tai yra jo jau didžiausia svajonė. Mateuš, since you are really far from home, my question is, what family means to you? Family means everything to me. Family, it's our support, our family, my opinion means everything, because we need day every day. We need feel comfortable. So of course you need to have a strong family behind you to follow your dreams. So they are supporting you, yes? Yes, yes, for sure, yeah. Mateušas buvo paklaustas apie šeimą ir ką jinai reiškia jam, tai jam šeima reiškia labai daug,
žinome, kad Brazilijoje yra didelės šeimos ir vieni kitus palaiko ir yra artimas ryšys. Parama taip pat labai daug duoda, jeigu nėra šalia, tai bent jau vis tiek nuotoliniu būdu. Kiekvieną dieną Mateušas susirašo su šeima ir jam yra labai svarbu jaustis komfortabiliai ir turėti šeimos paramą. We come to the point where we will start talking about Lithuania, and the first question in this topic is, why did you choose Lithuania as your next step in your career? Last season, Rafael Floro plays here in Lithuania, in Stumbras as well. He's my best friend, so he speak with me if I want to try to play another country, try another adventure, you know. And Lithuania, when I see Lithuania, why not? So yeah, basically because my best friend play here last season. Mateušas buvo paklausęs, dėl ko pasirinko būtent Lietuvą pratęs savo karjerą. Paminėjo, jog pernai Stumbro klube žaidė jo geriausias draugas. Ir apskritai nuolat Stumbro gretose yra nemažai portugalų, brazilų. Taip, gavęs geras rekomendacijas apie Stumbro klubą, jis ilgai nedvėjojo ir pasirinko Kauno miestą, Kauno klubą tolimesniai savo karjerai. Speaking a bit forward about Stumbras, well, your friend made impressions about what Lithuania is and what Stumbras is, and how did you receive a proposal from Stumbras Kaunas, and did you know where you're going or not? Not. No, to be honest, not. I just know I need to come here to show my performance and see what happened. So when I came here, I didn't know what happened. So. And later on, when you showed your performance, the club was really, well, interested in you. Yeah, after a few days, I feel that I stay here. So after 3 or 4 days, the coach and came speak with me. Mateušas paminėjo, kad nežinojo, kur jis atvyks, apie Lietuvą labai mažai žinojo, bet po keletos dienų, tiksliau po 3-4, pajautė, jog gali čia pasilikti, kad treneriai yra patenkinti juo ir kad tai bus puikia vieta jam pratęsti savo karjerą. So, Mateusz, my next question is, what do you like the most about Stumbras? What I like the most about Stumbras? Stumbras means family as well, because we are together every day. I with my teammates. So what I like most is like the times we are together, because we're having fun all day. We did a lot of jokes. Which had us, so family means family as well. Mateušas buvo paklaustas, ką jam reiškia Stumbro klubas ir kas jam labiausiai patinka. Jis paminėjo, kad Stumbras yra šeima, ką mes ir dažniausiai akcentuojam ir nuolat pabrėžiam. Didelė dalis žaidėjų, tai yra būtent iš užsienio, jie laiką leidžia kartu, gyvena kartu, kiekvieną dieną treniruotis kartu, jiems tai patinka, jie puikiai leidžia laisvalaikį, puiki nuotaika vyrauja treniruotėse, tai yra svarbiausia ir kas jam labiausiai patinka, tai būti Stumbro šeimos dalimi. Okay, we have to go on a short break. Turime iškeliauti į trumpą pertraukėlę, visai netrukus sugrįšime ir pratęsime pokalbį. Šiandien pas mus laidoje svečiuojasi A-lygos klubo Kauno Stumbras futbolininkas Mateušas Gama. Šiuo metu Kauno klubas A-lygos čempionate šiek tiek buksuoja ir per pastarąsias dvi rungtynės išvykose pelnė tik vieną tašką. Na, o šį šeštadienį Stumbras turės puikią galimybę sugrįžti į pergalių kelią, kuomet 17 valandą Nacionalinės futbolo akademijos stadione priims Vilniaus Riterių klubą. Be abejo, daugiau informacijos visuomet rasite fcstumbras.lt arba socialiniuose tinkluose, tad niekur nepabėkit, visai netrukus pratęsime dienos svečio laidą 10:33. Radijas tau 102.9 FM. Noriu klausytis. Radijas tau 102.9 FM. Noriu klausytis.
Dienos svečias. Tęsime toliau mūsų pokalbį. Dienos svečio laida ir šiandien pas mus laidoje svečiuojasi A lygos klubo Kauno Stumbras futbolininkas Mateušas Gama. So let's continue our dialogue. And Mateuš, I want to ask you, I know that you are living in the Stumbras house. How is the life here? It's good. I like to live here. I'm here just 3 months, but I enjoy the city. My roommates as well. So good. Who's your roommate? My roommate is like just funny every day, just making jokings with him. So yeah, it's good. I feel very good. You feel good in Kaunas, yes? Yeah, I feel very good. Mateušas buvo paklaustas, kaip jam sekasi gyventi Kaune, nes kaip žinia, visi Stumbro žaidėjai gyvena Stumbro name, kuris yra Žaliakalnyje. Jis sakė, kad jam labai patinka miestas, nors jis čia yra dar tik 3 mėnesius, bet jau spėjo susipažinti su miestu, jam labai labai patinka gyventi name ir ypač su savo kambarioku, nes jie labai smagiai kiekvieną dieną leidžia laiką, krečia visokius pokštus, na, žodžiu, kaip jaunimas mėgsta leisti laisvalaikį po treniruočių, tai yra, taip yra ir jie praleidžia savo laisvalaikį. What do you like to do in your spare time out from the training and matches, since you are training really hard and really much, so what do you like to do when you have some free time? I like to go out with my friends, drink coffee, meeting the city, go to do some shop, play some games, basically is that's it, yeah, going out, coffee shop or something like that, and play some games, yeah, basically. Ką Mateušas mėgsta daryti laisvalakiu, tai mėgsta išėjti tiesiog pasivaikščioti po Kauną, išgerti kavos, nes kava neatsiejama tradicija Portugalų ir taip pat mėgsta apsipirkinėti, žaidžia įvairius stalo žaidimus ir kompiuterinius žaidimus su savo komandos draugais. Na, tai taip jis leidžia laisvalaikį čia Kaune. So right now let's start to speak about real football and real things that are going right now in Stumbras and in the football world. After 6 rounds, Stumbras was one of the leaders of championship. Was it surprised to you? Before the season starts, talking by me, I know we have Lithuania have 2 big games here, big teams here, when the season starts, we just thinking game after game by game. So surprised me. Not surprised me because we're training very very hard to do that. So for me, it's not a surprise. Not a surprise for me. Mateušas buvo paklaustas, ar jam buvo surprizas tai, kad po 6 turų Stumbras pirmavo čempionate. Jis prieš atvykdamas čia žinojo, kad čia yra 2 stiprus klubai, tai yra Sūduva ir Žalgiris. Bet ties tais klubais į komandą nesikoncentravo, nes būdavo reikėdavo laimėti kiekvienas rungtynėse pasirodyti gerai ir po vienų rungtynių galvoti apie kitas. Ir būtent tą darbą, ką įdėjo komanda sezono pradžioje, būtent tai atsipirko ir tie rezultatai, geri rezultatai jo visiškai nenustebino. So now I have to ask a bit painful question, but I have to ask you, what happened to the team in the past 2 matches? Yeah, this is that's a good question. Sometimes you can give everything to the game. You can do all the things perfect, but sometimes you can't. Just like that, sometimes the things not going good, not going how you want. In my opinion,
it's football happen will have it will happen more times maybe we don't know but it's just the beginning in my opinion so we are in a good way and we need to keep working so yeah. Mateušas buvo paklaustas, kas nutiko komandai per paskutinės dvi rungtynės, kuomet jinai iškovojo tik tai vieną tašką. Jis teigė, jog kartais tai futbole nutinka ir tai yra futbolas, kad atiduodi visą save jėgas, bet tiesiog tą dieną galbūt nesiseka. Ir jis žino, kad gali būti tokių rungtynių pasikartos ir šiame sezone, bet komanda yra teisingame kelyje, jie dirba teisingą linkme ir turėtų būti apdovanoti sėkmė anksčiau ir vėliau. How important will be this Saturday game against Riteri at home? It's the most important game because it's the game. So for us doesn't matter how team is, it's the most important because it's the game we need to play so it's 3 points we'll try to catch the points and it's very important for us because it's the next game so your expectation is only to win yes no my expectation is do our best so after that maybe it will happen well that's a good answer Mateušas buvo paklaustas kokia svarba yra sekančių rungtynių prieš Riterius šį šeštadienį. Jis pasakė, kad nesvarbu prieš kurią komandą žaistume, kitos rungtynės yra pačios svarbiausios, nes tai yra kitos rungtynės ir komanda atiduos visą save, kad iškovotų 3 taškus ir laimėtų šeštadienį dvikovą prieš Vilniaus Riterius. So my final question is, and I will let you go. What are your personal and team goals for the season? Team goals for the season, it's qualify for Europa League and my personal goals is help the team and do my minutes, do my games, do my assistance, do my goals. So growing up till the end of the game in the season. Yeah. Na ir Mateušas buvo paklaustas, kokie yra komandos galbūt ir jos meniniai siekiai šį sezoną, tai komandos tikslus įsivardijo patekimą į Europos taurės kitais metais, tai yra komanda privalo užimti ne žemesnę kaip ketvirtą vietą šiame sezone, o jis savo asmeninius tikslus įvardino kaip augimą su kiekvienom rungtynėm, išnaudojimą jam suteikamų minučių kiekį, taip pat stengsis atlikti kuo daugiau rezultatyvių perdavimų ir stengsis netolimoje ateityje pelnyti ir pirmąjį savo įvartį šiame sezone. Na ir bandant apibendrinti mūsų šios dienos laidą, galime pasakyti tikrai, kad Kauno Stumbro futbolininkai yra nusiteikę tikrai karingai, na ir ko gero, kaip ir pats Mateušas sakė, svarbiausia yra ne prieš ką žaidė, o svarbiausia visuomet yra mintis, kad tai yra kitos rungtynės. So, thank you, Mateuš, for coming. Ačiū, kad atkeliavote. Na ir šiandien mūsų klausytojams priminsiu, pas mūsų laidoje svečiavosi A lygos klubo Kauno Stumbras futbolininkas Mateušas Gama. Na, o šiuo metu Kauno klubas A lygos čempionate šiek tiek buksuoja ir per pastarąsias dvejas rungtynės išvykose pelnė tik vieną tašką. O šį šeštadienį Stumbras turės puikią galimybę sugrįžti į pergalių kelią, kuomet 17 valandą Nacionalinės futbolo akademijos stadione priims Vilniaus Riterių klubą. Daugiau informacijos, kaip visada, galite rasti fcstumbras.lt arba socialiniuose tinkluose Facebook ir Instagram paieškoje įrašę FC Stumbras. 10 valandų 51 minutė, tai buvo dienos mečio laida ir aš Lukas Alsys iki susimatymų. 102.9 FM radijas tau.